250 kartų per dieną Indijos vandenyne kyla ir leidžiasi hidroplanais vadinami vandens lėktuvai. Savotiški oro taksi atvykėlius iš Maldyvų sostinės Malės per 40 minučių nuskraidinantys į vieną iš salų. Oficialiai tai bene saugiausia aviakompanija visame pasaulyje, per metus įvykdanti arti 150 000 skrydžių, pergabenanti beveik milijoną žmonių ir turinti virš 50 tokių vandens lėktuvų. Dažniausiai būtent tai prasideda viešnagė krašte, kuris kelionių dizaineriais tituluojamų išskirtinio poilsio organizatorių pelnytai vadinamas rojumi žemėje. Kai atsiduri beveik poros kilometrų aukštyje, akimis pradedi ryti nuostabius Maldyvų vaizdus. Į pietvakarius nuo Indijos nutolusi salyną sudaro beveik 1300 salų, bet tik mažiau nei dešimtadalis jų yra apgyvendintos, kitos laukinės. Pagrindinė transporto priemonė, padedanti susisiekti tarp salų, greitaeigis kateris arba vandens lėktuvas. Todėl nieko nuostabaus, kad šių transporto priemonių pilotai yra bene brangiausiai apmokama profesija visame salyne. Tiesa, gauti piloto licenciją nėra labai sudėtinga. Amerikoje arba Kanadoje reikia baigti specialius metų trukmės kursus, kurie kainuoja apie 10 000 dolerių. Dėl smaragdo žydrumo vandens, balto tarsi kvarcas smėlio paplūdimių, nepakartojama po vandeninio pasaulio turtų ir ištisus metus tobulo klimato, kai dienomis oras sušyla iki daugiau nei 30 laipsnių, o naktimis atvėsta tik iki 25, kasmet į Maldyvus atkeliauja beveik milijonas turistų. Šią vietą itin pamėgusios ir tokios įžymybės, kaip Madonna, princas Viljamas su žmona Kate, Cristiano Ronaldo, Beyoncé ir daugelis kitų. Maldyvose net juokaujama, kad nederėtų nustepti, jei paplūdimyje greta jūsų įsitaisys kokia nors pasaulinio garso žvaigždė. Juk visi čia ieško nedrumščiamos ramybės. Todėl už tai kai kas moka net ir po 40 000 per dieną. Maldyvose, jei poilsiui pasirinkai teisingą vietą, tikrai nereikia trijų dalykų – batų, laikrodžio bei naujienų. Čia tiesiog privaloma pamiršti aplinkinį pasaulį ir negalvoti apie nieką kitą, tik apie atostogas. Klausėte, kągi veikti savaitę ar dvi Indijos vandenyno skalaujamose salose? Manote, kad šilta jūra ir saulės vonios greitai nusibos? Vietiniai čia siūlo rinktis gausybę pramogų – nuo maisto gaminimo pamokų ar rytinės jogos iki žvejybos atviruose vandenyse, nardymo ryškias palvėse Indijos vandenyno gelmėse ar ryklių šėrimo. Net ir nemėgstantį žuvies bent kartą užmesti meškerę čia tikrai turėtų. Žvejyba Maldyvose gali tapti viso gyvenimo nuotykiu tiek įgudusiems, tiek ir pradedantiems žvejams. Mėlynuoju deimantu vadinama jūra gausi įvairiausių rūšių žuvų. Te reikia apsiginkluoti kantrybę, įdėmiai stebėti valą ir užkibus laimikiui greitai ištraukti ant denio. O vakare virtuvės šefai iš jūsų sugautos žuvies pagamins gardžią vakarienę ir leis sužinoti egzotiškus jos receptus. Maistas Maldyvose šviežias ir gardus, žmonės čia naudoja daug prieskoninių žolelių, todėl viskas kvepia, o patiekalų išvaizda žadina net ir iš rankiausio gurmanų gomurį. Maldyvai laikoma žemiausiai įsikūrusią salų valstybę pasaulyje. Jos maksimalus natūralus žemės lygis yra vos 2,30 m virš jūros. Deja, per pastarąjį šimtmetį jūros lygis pakilo apie 20 cm ir jei toliau kils tokiu tempu, šiam salynui Indijos vandenyne kils reali grėsmė nugrimsti po vandeniu. Atsidūrus šiame pasaulio krašte, tikrai derėtų rasti progą aplankyti ir vietines salas. Šios gerokai skiriasi nuo lepiam poilsiui skirtų privačių salų, bet yra nemažiau įdomios pasižvalgyti, jei ne dieną, tai bent kelias valandas. O kad išties pažintum čia tekantį gyvenimą, kaip ir visur, būtina pabendrauti su vietiniais žmonėmis. Mes šįsyk nutarėme susitikti su Maldyvų sostinėje laimę jau 5 metus kuriančią lietuvę. Todėl sėdame į greitą įgi keltą ir keliaujame į Malę.
Plaukdami turime laiko stebėti žmonės. Maldyvai musulmoniškas kraštas, kuriame jokia kita religija netoleruojama. Ypač keistai nuteikia kelte kalbantys televizorių monitoriai, kuriuose be pertraukų transliuojamos religinių vedlių kalbos ir apeigos. Laive esame bene vieninteliai turistai ir jaučiamės gana keistai. Ne, niekas į mus piktai nežiūri. Atvirkščiai vietinių žvilgsnį praslysta tarsi pro tuščią vietą. Šiek tiek nejauku, tačiau išlipus laukia šiltas sutikimas. Iš Šiaulių kilusi Neringa Vaitkutė jau pripratusi prie kultūrinių skirtumų, kurie atvykėlius išties glumina. Tiek turistams, tiek mums užsieniečiams gyvenančiams Maldyvose tikrai ypatingų apribojimų ar apsunkinimų dėl musulmoniškos, sakykime, kultūros nėra ir mes to nepatėrime. Reikia išmokti, tarkim, parduotuvių darbo laiką. Yra valandos, kuomet jos užsidaro, tarkim, ir tu pamiršęs arba nežinodamas negali įsigyti maisto produktų. Kavinės dirba nuo ryto iki vakaro. Maistą tiekia įvairiausia skirta, tarkim, tiek turistams, tiek vietiniams. Dėl aprangos kodo vėlgi, bet einu į ofisą su suknelėmis, gatvės irgi turistai apsirengia ir su trumpais šortais ir palaidinėmis. Taip kad tikrai apribojimų didelių nėra, nėra jo griežtos kontrolės. Taip, vietiniai, sakyčiau, galbūt tiesiog jie iš dėl tikėjimo tikrai ten tiki ir jie tiesiog patys savo savanoriškai, ten žodžiu, moteris kažkiek prisidengia, vyrai irgi pagal yra visokio stiliaus. Į kitą pasaulio kraštą lietuvė atviliojo noras patirti naujų iššūkių. Lietuvoje Neringa tikrai negalėjo skūstis gyvenimu. 10 metų dirbdama garsiausiame šokolado fabrike, ji padarė puikią karjerą, gerai uždirbo, važinėjo po tarptautines parodas ir jautėsi laiminga. Tačiau kartą jauną moterį susirado vienos tarptautinės kompanijos vadovai ir ji nusprendė leistis į naują nuotykį, dėl kurio vėliau išliejo ne vieną ašarą. Pirmas įspūdis buvo geras, nes mano interviu vyko kurorte. Kurorte, kur apsuptas vandens, gyvenu vandens viloje. Mano buvusi kompanija rengė ten, organizavo vieną renginį, kurio prašė mano pagalbos, kaip asistuoti, tuo pačiu ir susipažinti ir nuspręsti, ar aš jiems tinku ir aš noriu atvykti Maldyvus. Be abejo, kurorte visiems patinka ir aš sakau, tikrai noriu Maldyvus, bet po poros mėnesių, kai jau pasirašėm kontraktą, sutvarkė visus mano vizos ir dokumentus, atvykus į Malę ir apgyvenintas svečių namuose, kur net nebuvo nei langelio į gatvę, nu buvo šokas, tikrai buvo šokas. Kiekvieną vakarą po darbų grįžus namo verkdavau ir tiesiog skaičiau dienas, kada mano kontraktas baigsis, kada galėsiu grįžti namo. Bet niekada turbūt nereikia pasiduoti iš pradžių ir galvoju, nu dar palauksiu, dar pabandysiu. Negaliu taip pat po poros dienų viską mesti ir grįžti kaip pralaimėtoje. Tai tikrai buvo tik šokas. Atostogautojams kurortuose maldyviečių religija neturi jokios įtakos. Tačiau sostinėje, kur įsikūrusios visos oficialios įstaigos, ir didžioji dauguma gyventojų yra vietiniai, nori nenori atsiduri neįtikinamiausiose situacijose. Turėjome su drauge plaukti į kurortą ir laivas buvo 1 valandą. Ir man iš svečių namų, tarkim, reikia išeiti 12 valandą, kad laiku ateiti ir nepavėluoti. O po 12 ar po 12, ten 15 yra pagrindinės penktadienio pamaldos, kuomet visi vyrai traukia į mečetės, o jų čia mes turim praktiškai kiekvieno kampo. Ir atvėrėsiu duris į gatvę, pirmas žingsnis ir pirmas vaizdas prieš mane vien tik tais pamaldų kilimėlį ir visi vyrai meldžiasi. Nes jie meldžiasi ir gatvėje, taip? Taip, ten būna aktualiau, tarkim, pačios pagrindinės ir masinės, sakykim, pamaldos ir visi traukia į savo mačetės artimiausias prie namų. Jos yra mažas, ten tiek žmonių negali priimti, tai visi vyrai tiesiog tiesiasi kilimėlius ir gatvėse meldžia šalia mečečių, kad girdėtų imamo jo pamaldas. Tai va, ir žodžiu, man išėjus ten gatvės nėra tuščios vietos, kur dėti kojas. Ir aš galvoju, jeigu aš palauksiu, kol pasibaigs pamaldas, pavėluosiu į laivą, sėdėsiu penktadienį Malyje, ko niekas nenori turbūt patirti. Tai nusprendžiu vis tik išbandyti savo laimę ir žongliravau tarp kilimėlių. Nuo vieno kilimėlio prie kito kilimėlio, nuo vieno prie kito su balta suknele. Nes natūralu, jeigu važiuojam į kurortus, reikia būti vasariškai apsirengusi. Bet laimei nebuvo jokių komentarų, niekas prieš mane ten žodžiu laimingai pasiekiau žodžiu laivą. Iš pradžių Neringa dirbo kompanijoje, kur beveik visi tarnautojai buvo maldyviečiai.
Moteris sako neįsivaizduojanti, kad lietuvis darbdavys nors vieną dieną pakestų tokį požiūrį į pareigas. Dirba labai lėtais tempais, pas juos viskas yra, nu, kaip ispaniškai manjana, tarkim, ar ne. Tai va, salose turbūt, ypač karštame klimate, va, tas toks tai požiūris ir būdas labai stipriai jaučiasi. Tai darbiniais srity, mes iš Europos, kur viskas tempas, bėgamės, ten 100 laiškų skambučių per dieną, pas juos viskas ramiai, be streso. Ir jeigu aš stresuodavau ir, tarkim, turėjau savo komandą, ten keletą vaikinų, kurie tikrino parduotuvę, žodžiu, darėm planus, ką mes sustatydavome, ir aš ten juos labai tikrai stengdavausi daugiau paspausti, tai net vadovas, įmonės vadovas sakydavo, Neringa, tu jų nespaus, tu jiems nesukelk streso, nes jie išeis iš darbo. Va toks būdavo požiūris, įsivaizduojat, dirbant su vietiniais. Bet šiaip žmonės labai malonus, draugiški, nuoširdus, sakyčiau, bet darbe niekada nenorėčiau priimti pas save. Vėliau lietuviai įsitvirtino kitoje darbovietėje, rūpinosi maisto tiekimu į Dubajaus, Omano ir Maldyvų kurortus, daug keliavo. Tačiau šiandien džiaugiasi naujomis mamos pareigomis. Gyvenimas Malyje Neringai nebeatrodo toks keistas, nors kai kurie dalykai prie Europos tvarkos pratusė šiaulietė iki šiol stebina. Kaip ne tik maldyviečiai, turbūt visa Azija nevertina gamtos ir kaip ją šiukšlina. Tiesiog suvalgo popierėlį ar ten cigaretės nuoroko arba tiesiog netgi plastikinį butelį meta bet kur gatvėje, meta į vandenį, į vandenyną. Va šitas faktas nuo iki šiol mus visus europiečius ir žmonės civilizuotus turbūt labai stebina nemaloniai ir daro dabar, jau įsijungia ir vietiniai, daro kampanijas, žodžiu, įtraukia vietinius žmonės, kad patys valytų gatves, kad nešiukšlintų, kad saugotų vandenynus, nes vėlgi žuvis išnyks, nebus jiems ko valgyti. Tai va šitas faktas, kad jie nevertina savo, sakykim, išteklių, ką turi. Važiuodama į Maldyvus, Neringa sako, nei apie meilės, nei juo labiau apie vedybas negalvojusi. Tačiau, kaip sakoma, žmogus planuoja, o Dievas juokiasi. Ir visai nesvarbu, ar jis katalikas ar musulmonas. Per darbą susipažinome. Ta pati mano kompanija, kurioje aš atvykau darbuotis, jie turėjo pasirašę kontraktą dėl marketingo ir reklamos paslaugų. Mano dabartinis vyras, pagrindinis darbas yra dirba su įmonėmis ir teikia jiems visas reklamos socialinios medijos ir žodžių paslaugas. Tai turėjo kontraktą su mano buvusią įmonę ir mes tiesiog darbo klausimais kiekvieną dieną mums tekdavo bendrauti. Susitikimai su mano vadovais iš Vokietijos, su vietiniais vadovais, visokie renginiai kartu organizuodavome. Ir va toksai tas betarpiškas kasdienis bendravimas, po to įsimaišė draugų kompanijose, visokie vietinių susibūrimai, kažkokios iššventės, visą laiką pakviesdavo mane tiesiog iš draugiškų paskatų, kaip pamatyti ir nesijausti, sakykime, vienišą ir ne. Ir va, laikui bėgant po kelių mėnesių, dan jau po pusmečio, pradėjom tiesiog gal jausti vienas kitam stipresnis jausmus. Pripažinkite, būtų keista, jei gražuolė šviesia plaukė, nesulauktų vyrų dėmesio. Jo Neringai tikrai niekada netrūko. Tačiau nei vienas vyras nebuvo į širdį kritęs tiek, kad ji būtų sutikusi tekėti. O kodėl jis? Jis tikrai pasirodė man išskirtinis. Savo asmeninėmis, sakykim, savybėmis, savo būdo, savo charakteriu, labai rūpestingas, nuolankus, atsidavęs ir draugiškas. Ir tiesiog per gyvenimą, per situacijas įrodė savo pasitikėjimą, ar ne, nes mes bendravome, tarkim, betarpiškai darbo reikalais. Visada vat, jo galėjau pasikliauti. Tarkim, mūsų būna neatidėliotinių projektų, per naktį gimsta vadovams kažkokios pailos mintis, kurias reikia rytoj įgyvendinti. Visada galėjau jo kliautis, kad mes kartu tai padarysim. O to bendravimas draugų rate, kiekvieną, ten, tarkim, susibūrimas, susibėgimas, jaučiu šiuo, galbūt nuo pat pradžių tokį išskirtinį dėmesį, bet tikrai niekada nepagalvojau, kad yra daugiau negu tiesiog normalus draugiškumas ir draugystė. Bet tai aš tiesiog galbūt pavadinčiau, kad mes pradėjom tik tais nuo draugystės savo santykius, kurie peraugo po to tik tais jau į ilgalaikius artimus santykius. Nenuostabu, kad žiniasklaidoje mirgant straipsniams apie nelaimingus už musulmonų ištekėjusių moterų gyvenimus, kai kurie Neringos draugai buvo sunerimę dėl tokio moters pasirinkimo. Ji neslėpė ir pati draugystės pradžioje, nerimavusi, ar žmogus, kurį myli, kada nors neįskaudins. Kai susipažinau, kaip visą taip pati perėjo ir nemačiau, kaip bendravo betarpiškai šeimose, kokie yra santykiai šeimoje, man jokių baimų nekilo. Huseino šeimoje nėra radikalų.
Jų moteris nedengia plaukų, yra išsilavinusios ir jei tik nori, dirba. Todėl vyro gimtinėje lietuvė jaučiasi mylima tarsi princesė. Jiems svarbiausia, kad sūnus laimingas. Neringos artimieji taip pat puikiai sutaria su dukters išrinktuoju ir visada laukia jų dviejų Lietuvoje. Tiesa, kultūrų skirtumai draugystės pradžioje tikrai trukdė kurti idilę. Buvo tokių nesusikalbėjimų dėl to pačio maisto. Kaip be būtų baisu, baisiai nuskambėtų, bet vyrai iš šitų kultūrų, šitų šalių, jiems vis tik moteris turi gaminti maistą. Jie gamina, mėgsta retsikiais pagal įkvėpimus, bet yra moters praktiškai kaip ir pareiga. Tai, o aš visą gyvenimą nebusiu tokia nepriklausoma ir maisto negamintoja. Man buvo baisus toksai faktas ir mes pykdavome. Jei tik nori, kompromisą visada rasi. Šypsosi Neringa ir prisipažįsta, kad dabar jau ir patiko ne kasdien namuose gamina vakarienę. O Huseinas, kitaip nei dauguma vietos vyrų, jai padeda. Laimė daugiau rūpesčių, juodu ir neturi. Pragyvenimo lygis man yra tikrai brangus. Tikrai gyventi yra čia brangu, tarkim, palyginimui nuomos kainas, ar ne? Vat mes gyvename vieno miegamojo kambario, tarkim, svetainė su virtuve ir miegamasis. Nuomos kaina yra $1000 be jokių, tarkim, mokesčių, ar ne? $1000 tikrai yra didelė kaina, manau, kad ten bet kokiam Europos mieste būtų galima įsigyti ten gražų erdvų su vaizdu į senamiestį būtą. Jeigu nori dviejų miegamųjų kambarį, kainos prasideda nuo, tarkim, $1600 ir aukščiau priklausomai nuo vietovės. Nuo to, koks pastatas, ar naujos statybos, ar senos, kokioje vietoje. Taip, kas, sakykime, kainos tikrai yra aukštos ir maisto kainas vėlgi. Jeigu tu gali maitintis kaip vietinį, tarkim, ryžiai, tunas, paprasti maisto produktai, nebrangu tada. Tikrai galima ten išsimaitinti per mėnesį, nežinau, kiek gal kokie $100 tikrai laisvai. Bet mes taip įpratę europiečiai valgyti ir mėsos geros, ir sūrio produktai pieno. Turime porą prekybos centrų, kurie jau dabar tiekia didelį pasirinkimą prekių. Tai, sakykime, krepšelis ir kainos atitinkamai trigubai turbūt didėja. Išklausius Neringos istoriją, metas keliauti toliau. Tiksliau aplankyti vieną iš vietinių salų, kurią renkasi ir dažnas, egzotiško, bet nebrangaus poilsio ieškantis lietuvių turistas. Nedidelėje saloje Tinadu mus pasitinka tarsi karalius. Su muzika, gėlių girliandomis ir šviežiomis, ką tik nuskintų kokosų sultimis. Laikai, kai Maldyvų rojumi galėjo mėgautis, tik labai turtingi žmonės jau praeity. Štai vietinėje saloje, 4 žvaigždučių viešbutyje, kuriame galima rasti viską, ko tik reikia atostogoms, jaukų kambarį, puikų maistą, gerą interneto ryšį, be kurio lietuviai tiesiog nebegali gyventi, ir vandens pramogas, naktis kainuoja vos 100 eurų. Tiesa, vietinių saloje yra kelios taisyklės, kurių privaloma laikytis. Pirmiausia, jokio alkoholio, o paplūdimiuose, kuriuose yra maldiviečių, negalima vilkėti bikinio. Taigi, važiuojant į tokią salą, moterims tiesiog reikia į lagaminą įsimesti suknelę, su kuria, esant reikalui, galėtų šokti į vandenį. Naktinis nardymas su rykliais viena iš pramogų, kurią anot vietinių taip pat privaloma išbandyti, nepriklausomai nuo to, kokioje saloje apsistojai. Iš šalies žvelgiančių pramoga gali pasirodyti nieko neypatinga. Naktį apsiginklavę žibintuvėliais ir kameromis šokome į vandenį iš anksto žinodami, kad rykliai, kuriuos norime pamatyti, nevalgo mėsos, taigi ir mes neturėtume jų dominti. Tačiau žinoti yra viena, bet suvaldyti išgyvenimo instinktą visai kas kita. Geografiškai Tinadu vadinama atolo centru, nors joje gyvena vos 30 vietinių. Visi svarbiausi dalykai – mečetė, medicinos punktas, mokykla ir net kapinės – yra gretimoje saloje, kurią su laiveliu galima pasiekti vos per 15 minučių. Nusukus nuo centrinės gatvelės, akis ima badyti skurdas, kuriam pateisinimų niekaip negalima rasti. Kai šalia yra viešbutis, darbo tikrai galima gauti. Šildymas nekainuoja, maistas augant medžių arba pats atplaukia į rankas. Regis gyvenk ir čiaukis, tačiau vietiniai masto kitaip. Jiems gerai taip, kaip yra, tad nesuka savo galvos. Gyvenimas lūšnelėse jų pačių pasirinkimas.
Turkijos spalvos jūra su smėlėtu dugnu, koralai, nišos salose ir įvairias spalvės žuvys, kurių net pavadinimų nežinome. Būtent dėl tokių vaizdų nardytojai į Maldyvus traukia iš tolimiausių pasaulio kampelių. Tačiau, kad ir kiek aušintume burną, perteikti jausmo apimančio po vandeniu neįmanoma. Norint suprasti, reikia patirti patiems. Žvelgdamas į nuostabius Maldyvų vaizdus, kaip niekada anksčiau imi suvokti, kad mūsų europietiškas gyvenimas su nuolatiniu bėgimu, amžinai neišsprendžiamomis problemomis ir begaliniu noru gyventi kuo geriau, nevertas ne vienos čia rojuje praleistos minutės.